pochwał Jędrzejczuka i jestem przeprowadzona na skanus. Lubię jeździć normalnie, nie będę się pochwał, chociaż perspektywę mama. Że jest jedynie w budżetem filmu komunikacji. Jestem z miksa, no i będziemy się pięknie, jak jest ten szans. A jest pieniądze, jak jest natural. Sveikinimai visiems, ačiū labai už dalyvavimą. Nepamirškite pasiimti diplomų, nes, kaip sakiau, dovanos nuo mūsų partnerių laukia visų. Įsivaizduoju, kad pasipuoš šiandieną jai buvo ilgiau laikyti. Čia plaukikas bus, man atrodo. Kūdį kolektyvėse atkrintamosiuose tik antras, bet gal plaukimo baseine bus labai geri rezultatai. Dovanos, prašau, irgi sudalyvavo. Šaunuokas. Visi dalyviai yra to. Ačiū sportus kontrolančių jaunuolių, kurie dalyvavo pirmosios rungtynėse.